pagrindinis naujienų portalas Delfi. Mūsų misija – saugoti ir skleisti demokratinės vertybes. Viešinti sunkiai protų suvokimus nusikaltimus, į kuriuos įsivėlė politikai ir kunigai. Viešumas keičiantis įstatymus. Delfi tyrimai ginantis viešai interesą. Demaskuojame nešvarius verslo žaidimus ir gudres machinacijas. Esame ten, kur svarbiausi įvykiai. Mes dirbame nuo ryto iki pat vėlyvo vakaro. Kur susitinka įvairios nuomonės. Žiūrėkit, jūs tai labai nepagėdojami. Ir žmonės. Kalbiname aukščiausius ir aktualiausius. Fiksuojame pergalės. Ir jomis džiaugiamės kartu su jomis. Net jei tai už tūkstančių kilometrų. Ačiū, kad 2023-aisiais buvote kartu. Delfi – pagrindinis naujienų portalas. Kiekvieną dieną.